Labas, tai va, tai debugerį galima pasileisti, va čia tas failas yra. Ir šičia padėjau breakpointą, čia galima ir kažkur kitur, nu, kur nori, kad sustotų, ten pasidedi tokį breakpointą. Tai tarkim, aš pasidėjau čia, nes čia maždaug žinau, kas vyksta, va čia va, man norisi sužinot, kas toliau vyksta. Tada spaudžiu šitą debug. Čia galima run, tai paleidžia tada, o debug, tai paleidžia su debugeriu ir kai paleisiu, tai sustos ties pirmu breakpointu. Paleidau ir čia sustojo ir tada rodo man visą informaciją. Va čia šitą pridėjo, čia galima net išsiskleisti, pasižiūrėti, kas čia vyksta. Aišku, čia apie failus tai nieko įdomaus, bet va, pavyzdžiui, šitą galima išsiskleisti, pasižiūrėti. Čia va, kas yra. Tada su debugeriu galima eiti po truputį per kiekvieną žingsnį. Tai va. Tai einu tada va, per kiekvieną žingsnį ir žiūriu, o ši čia apačioje dar irgi galima pasižiūrėti, kokios reikšmės. Va čia va ir pamačiau, kad ši čia yra N gale, o va ši čia tu delete, čia jau nuėmiau, čia dėl to nėra N. Bet kai va padarai line strip, tada toj line nebelieka jau to N, pamatysiu toj. Dabar šitoj eilutėj ir dabar for line and lines, tai čia dabar jau gali rasti, kas yra line. Va, line bananas. Bet jeigu padarai line r strip, tai bananas to tas r strip nuima šitą slash n ir tada lieka tik bananas. Ir jeigu kaip buvo prieš tai, nenuimant, o šičia kaip buvo read lines tik tai. Tai šitie obuolys ir bana ir šikšnosparnis irgi buvo su tuo slash n ir netitiko. Airstrip padarius netitiko. Aš galėsiu parodyti, paskui iš naujo paleisti ir parodyti, kas ten pirma vyko. Na tai va, pereini per visus ir matai, koks čia tas ir ką ištrina ir ko neištrina, galima pasitinom kiekvieną matyt, kas su juo vyksta ir va, viskas jau baigėsi failas. Pas tave čia buvo va taip va. Čia buvo read lines. Tai tada gaunasi taip, vėl paleisiu debugerį, tada tas to delete, va galim pasižiūrėti, to delete yra su slash n. Tada nieko neištrins, nes kai eini per šituos, ir čia gaunasi line, čia line dabar yra bananas. Bet tai palaukiam, pereinam per visus ir palaukiam, kol bus arba obuolys, arba šikšnosparnis. Ai, jų dabar nebus, nes jie ištrinti. Čia kažkaip gal viskas ištrinta. Ai, ne, dabar todėl, kad, nu, bet gerai. Tada čia va galima padaryti, kad jeigu nori, kad baigtųsi, kad nebaigtų, tai va šitą paspaudi ir tada eina iki galo. Dabar reikia čia įdėti atgal obuolį ir šikšnosparnį. Tai va, o dar gali būti, kad jeigu va taip va yra, tai tada dar irgi tai yra va taip. Kai failas čia baigėsi, tai čia ne end of line jau, o end of file. Tai čia gali būti, kad iš vis, tarkim, obuolį, kadangi jisai ne paskutinis, čia yra n, tas slash n, end of line, o čia end of file. Tai gali būti, kad tarkim, obuolį ištrina, o šikšnosparnį ne, arba atvirkščiai. Kai va taip va padaryta. Bet jeigu, nu galima ir pasižiūrėti, kas ten vyksta.
Tai va, tai dabar vėl paleisiu, čia kaip buvo pas tave anksčiau. Paleisiu ir žiūrim, dabar bananas, pažiūrim, bananas neįdomu, nes obolys, va. Tai obolys yra su slash n. Čia lines, jisai irgi su slash n, bet va šitas r-strip, jisai nuima tą slash n ir kai tikrina, tai jau nebeatitinka, ši čia būna obolys be slash n, o tam sąraše to delete, kuris čia yra, jisai yra su slash n ir jau gaunasi nebe tas pats. Ir jo neištrina, jį vėl rašo ir žiūrim, kas bus su... Va dabar arbūzas čia eina. O tuo patogu dar tas debageris, kad va, matai, kokia reikšmė tame cikle dabartinė. Dabar šikšnosparnis. Ir žiūrim, kas tas šikšnosparnis. Šikšnosparnis čia jau yra be slash n, nes jisai ėjo paskutinis. Čia jau... Ai, nu čia nėra dabar. Čia jau slash n nėra. Tai šikšnosparnį ir šiuo atveju ištrins, nes ši čia nuims tą slash n, va šitas ir strip. Ir tada atitiks šikšnosparnis čia, šikšnosparnis čia, tai šikšnosparnį čia ištrins. Ir va, iki galo ir dabar pažiūrim. Oi, neištrynė ir šikšnosparnio. Nežinau kodėl. Reiškia taip kažkas neatitiko ten. Bet dėl to aš ir padariau šitą vietoj readlines, šičia splitlines, kad atitik, kad vienodai būtų, kad būtų tik tai žodžiai be to slash n.